Sveiki, mėly draugai. Gyvename tikrai labai keistų ir specifinių laikotarpių, kada viskas verčiama aukštyn kojomis. Tas, kas šimtmečiais, dešimtmečiais buvo laikoma normalu, sveikintina ir gera, dabar padaroma kaip kažkas negero, kažkoks senovinė atlieka, kurią reikia būtinai pašalinti. Yra daug įvairiausių minėtinių dienų, kurios dabar užkliuvo dabartiniai provakarietiškai arba prosorosiniai valdžiai. Užkliūna gegužės pirmoji, nes pasirodo, sovietinis paveldas, nors iš tikrųjų tai yra daug didesnės šaknis, turi gilesnės šaknis negu Tarybų sąjunga ir daugelį pasaulio šalių ta diena yra normaliai sutinkama, bet kadangi valdžioje sėdi buržuoja, tai jiems tokias dienas aišku netinka. Netinka ir kovo 8 diena, nes turi irgi būtent kairiosios komunistinės šaknis. O dabar iškliuvo net ir birželio pirmoji diena, vaikų teisių gynimo diena. Pasirodo ir ją reikia dekomunizuoti, nes jinai buvo pradėta minėti Maskvoje. Na ir dabar čia įdėsiu atkarpą tokia 4 minučių trukmės, kurį jūs gerai įves į kontekstą, o po to aš paaiškinsiu, ką ten to šmėklos mums bando pasakyti. Paklausykime, draugai. Istorijoje nauja įsimintina data. Jau šiemet vaikų diena Lietuvoje bus švenčiama nebe birželio pirmąją, kaip iki šiol, o trečią gegužės penktadienį. Pasak vaiko teisų gynėjų, keisti datą nuspręsta toliau atsisakant sovietinio palikimo ir dėl nenoro tapatinti su šalimi agresore. Ir nors iniciatoriai kviečia kurti naujas lietuviškas tradicijas, tokiam datų keitimui yra ir prieštaraujančių. Rodo Aušra Šiulytė. Vilniaus Senvagės gimnazijoje, kaip ir kitose ugdymo įstaigose, birželio pirmoji iki šiol buvo laukiama ir minima. Ta diena mokykloje vykdavo sporto olimpiados, kuriuose dalyvaudavo visos klasės. Tačiau šiemet tvarkaraštį teks koreguoti vaikų gynėjų iniciatyva. Šiemet birželio pirmos dienos vaikų tarptautinės vaikų gynimo dienos nebeminime. Pirma mintis, žinot, būna atims iš mūsų vaikų dieną, kai vaikai galėtų švęsti. Anot iniciatorių, birželio pirmoji tarptautinė vaikų gynimo diena turi sovietinę šaknis, todėl minėti kartu su okupantais nebėra. Aš nežinau, kad tokia šventė egzistuoja, žinokit. Pati šventė tai viskas tvarkoja, man atrodo, čia tik tai gal to šaknis negeras. Pirmą kartą ta diena buvo paminėta 1950 metais, būtent Maskvoje. Po moterų konferencijos. Tai yra ne tai, kad šventimo, bet turbūt ir agresijos ir galios tokia tikrai demonstravimo šventė. Ir iki šiol šią dieną švenčia Maskva, Rusija, jie švenčia Baltarusija, jie mini buvusios dalis buvusių posovietinių valstybių, jie mini tokios šalis kaip Šiaurės Korėja, Kinija. Vis dėlto šventės iš vaikų niekas atimti nežada. Nuspręsta, kad vaikų dieną Lietuvoje minėsime trečiąjį gegužės penktadienį. Šiemet tai bus gegužės 17. Kada bunda gamta, tada kada būtent penktadienis, kada tėvai ir galėtų paimti mamadienį su švesti kartu su vaikai. O švest, kaip išmano, eis į kiną, valgys ledus ar dovanos dovanas. Vis dėlto kai kuriems toks įsimintinų dienų datų keitimas atrodo keistai. Jau kokia prasmė perkelt kitur tave? Vien dėl to, kad nebūtų iš sovietmečio. Mano vaikystė praėjo su sovietikus ir aš nežinau tokios dienos. Tai nežinau, ką reikia atkeitinėti. Manau, kad jokio skirtumo absoliučiai. Viliuosi, kad na, čia mes galėsime kaip visuomenė nesusipykti dėl to, kad mes keičiame tradicijas, nes mes juk turime galimybę tą daryti. Aišku, prireiks laiko. Prireiks laiko visiems įsitraukti į savo atmintį, čia atmintiną dieną, bet aš tikiuosi, kad tikrai šiais metais jau atkreipsim dėmesį. Gegužės mėno toks tampa kaip viena didelė šventė, nes tikrai ir mamos diena, ir meilės diena lietuviška, Mildos diena, ir šeimos diena gegužės 13, ir paskui tėvo diena, tai taip viskas gražiai susižaidžia, kad visa gegužės skiriama šeimai ir apie šeimą. Paskatinimas keisti datą tapo Rusijos pradėtas karas Ukrainoje. Žiūrint aktualijas, kas dabar vyksta ir kad to gynimo, vaikų gynimo Ukrainoje klausimas, na, niekaip nepaisomas ir geryčiau atvirkščiai. Reikia gyvybiškai atsiriboti nuo tų visų tarybinių švenčių. Gal iš vienos dalies gerai, iš kitos gal ne dėl mažiūtų ir senelio, tik tai dėl to aš tai manau, kad jo reikėtų. Vaikus reikia minėti visada, aš manyčiau, kad nereikia kažkokios vienos dienos. Vaikų diena yra kiekviena diena. Gal mes per daug susifokusuojame ties kažkokiais sovietinių palikimų, kurio jau seniausiai nėra, jau 34 metai praėjo, jo jau nebėra. Aš kovo 8.
Pasižiūrėkite, aš niekur nemačiau jokių šalinės, mes gyvenam įvairiuose šalyse, kad taip švęstų 8 kovo. Kaip ir būna dėl gegužės pirmosios diskusijos apie tai, kur iš tikrųjų tai prasidėjo ir kada buvo ta tradicija, kuri iš kur kilo. Tai būtent tas noras ir siekis save sieti su vakarietiška tradicija, manau, yra prasmingas. Beje, vaikai ir šeimos turėtų įsidėmėti ir lapkričio 20-ąją, pasaulinę vaikų teisų dieną. Ji taip pat kartu įtraukta į atmintinų dienų kalendorių. Lapkričio 20-ą palikime kalbėti daugiau apie vaikų teisės ir jų įgyvendinimą. Vaikystę švęsime 2 kartus per metus. Vaiko teisų gynėjų siūlymui keisti datą Seimas pritarė dar pernai lapkritį. Tas valstuo beprotybė mūsų valdžios koridoriuose. Ir kaip mes sugebėjom tai savo šalį apleisti, kad jie valdo ir jie formuoja ir sprendžia, ką švęsti ir ką nešvęsti, visokie bepročiai. Aš manau, reikia po truputėlį keisti tą situaciją ir tos bepročius išmesti iš visur. Pradėkime nuo to, kad jos yra elementarius beraštės. Štai jums įrodymas. Šitos dienos ištakos yra dar siekę 1925 metus Šveicarijoje, tada įvyko pasaulinio vaikų gerovės konferencija, kurioje įvairios pasaulio šalis pritarė idėjai sukurti tarptautinę vaikų gynimo dieną, kurią būtų siekima pabrėžti vaikų teisų svarbą ir problemas. Na ir taip, kadangi tuo metu nebuvo paskirta jokie konkrečiai rekomenduojama data, tai iniciatyvos po karo ėmėsi 1949 metais Maskvoje įvyko tarptautinės moterų konferencijos ir tada nusprendė, kad tai bus to diena paskirta būtent birželio pirmoji diena. Na ir Tarybų sąjunga pirmoji paminėjo 1950 metais birželio pirmą dieną, pasminėjo ir paskelbė, kad tai bus tarptautinė vaikų gynimo diena. Na, jie pasiekė, aišku, buvusios Tarybų sąjungos respublikos, Varšuvos pakto šalis, kitos, kaip sakoma, to tarybinio bloko šalis, bet ne tik. Ir po to dar minėjo tą dieną vakarai, tą dieną pradėjo minėti, tik taip iš pradžių paminėjo, kad 59 metais įvyko Jungtinių tautų generalinė asamblėja, paskelbė vaikų teisų deklaraciją, o galutinė tik tai 1989 metais vaikų teisų konvencija. Tai va būtent nuo 89 metų jie tik pradėjo minėti vaikų teisų dieną. Ką jie darė paskutinius tenais tuos 40 metų, tai sunku pasakyti. Kadangi ištakos buvo Šveicarijoje, po Šveicarijos daugiau niekas iniciatyvos nesėmė, tai ėmėsi iniciatyvos Tarybų sąjunga. Kaip ir Tarybų sąjunga 1918 metais ėmėsi iniciatyvos ir pirmoji pasaulyje paskyrė motinystės dekretinės atostogos. Tai yra moteris pirmoji šalis buvo Tarybų Rusija tuometinė dar nebuvo Tarybų sąjungos. Lenino vyriausybės dekretu paskyrė, kad moteris gali po gimimo turėti tam tikrą atostogų laikotarpį ir gauti už vaiką tam tikrą piniginę sumą. Jokiam pasaulyje taip nebuvo. Ir Tarybų sąjunga viena iš pirmųjų valstybių buvo, kuri irgi įteisino 8 valandų darbo dieną. Pirmoji buvo Urugvajus 1915, o Tarybų sąjunga viena iš tų, kuri paskyrė būtent, kad 8 valandų darbo diena yra normali darbo diena dirbančiam žmogui. Taip pat Tarybų sąjunga daug padarė įvairiausių reformų, kas liečia ir moteris, ir moterių balsavimas. Moteris Tarybų sąjunga pradėjo balsuoti anksčiau, negu pradėjo balsuoti Jungtinėse Amerikos valstybėse, o Šveicarijoje tokio iš viso moteris galutinai per visus tos kantonus pradėjo balsuoti tik tai 1970 metais. Kaip sakoma, tie patys vakarai stipriai atsiliko žmogaus teisų srityje, bet be abejo jie mėgsta dabar pamokslauti ir moralizuoti. Ši diena jau minime mes jau 74 metus, tad kyla klausimas, kam jie reikia šaukti, kam jinai maišo. Tai ir mini, dauguma atkreipė dėmesį, kad čia mini tik tai Rusija, Baltarusija, Šiaurės Korėja. Bet kažkodėl nepaminė, kad mini ir Bulgarija, mini ir Rumunija, mini ir Lenkija, mini ir ta pati Ukraina. Taip pačiai Ukraina birželio pirmoji diena yra vaikų teisų gynimo diena. Tai kaip sakoma, selektyviai pasirenka, ką paminėti. Kadangi Lietuvoje klesti rusofobija, tai be abejo reikia skatyti rusofobinės nuotaikas ir visur tą rusofobiją pinti, net ir elementarioje, visiškai neutralioje vaikų dienoj, kuri nieko bendro apskritai su jokia politika neturi. Tiesiog tai yra vaikų teisės yra aukščiau visų politikų. Nes vaikai yra svarbiausias visuomenės ląstelė, nes be vaikų nebus jokios ateities. Ir nepriklausomai nuo to, kokia valstybė ėmėsi iniciatyvos ginti vaikų teisės, tai vaikų teisės ir toliau galime ginti toliau, kam reikia žmonės balamutinti, koks skirtumas ar birželio pirmą, ar kokią gegužę 17 dieną. Bet tai rodo iš tikrųjų, kad jos stengiasi būtent suklaidinti žmonės, tos įvairios institucijos, kuris dirbo užsieniniais pinigais remiamos. Tai yra užsienio įtakos agentai. Ir Seimas iš tikrųjų priėmė tą įstatymą, kad atšaukė birželio pirmąją dieną iš atmintinų dienų,
Jie tą padarė praeitų metų, 2023 metų lapkričio 21 dieną, priėmė Lietuvos Respublikos atminimo dienos įstatymą, ir kuriame siūlė užbraukti ir pakeitė dienas, lapkričio 20 vasarado vaikų teisų diena, na ir trečiasis gegužės mėnesio penktadienis. Nu, tai reiškia ta diena, bet kada gali keistis. Tai gali būti vienokia, gegužės diena, kita kartą kita diena. Na, verta iš tikrųjų atkreipti dėmesį ir kokia vyko diskusija būtent šito klausimu, tai ganėtinai pasišlikštėtinė, apie norint apie dekomunizaciją, pritarė akademikas profesorius Eugenijus Jovaiša, visiškai teisingas išaiškintas tas komunistinis birželio pirmos dienos kontekstas, tikrai mes rekomenduojame tą dieną dekomunizuoti. Čia jau toliau minėjo, kad jie vėlgi selektyviai paminėjo, kad Angola, Kinija, Ekvadoras minė, o vakarų šalis minė iš lapkričio 20 dieną. Na, pirmiausia, irgi tai yra užslėptas rasizmas, ko bloga yra Kinija ir ko blogas yra Ekvadoras ir ko vakarų šalis yra geresnės negu kitos pasaulio šalis. Na ir toliau jie ten draskėsi, aišku, labiausiai konservatoriai draskėsi, va dar pritarė Edmundas Pupinis iš konservų, siūlė pagalvoti ir apie kitų sovietinių švenčių įsakymą, pažiūrėjo moterų dienos šventės. Yra nemažai likusių švenčių ir tradicijų, kai reikėtų nutraukti tuos saitus. Tai kaip sakoma, beprotybė siauti pilnu tempu ir aišku, jinai pirmiausia eina iš sukųjų konservų, liberalų, sorošinių organizacijų. Kadangi jie yra bepročiai, jie nori visą visuomenę padaryti savo beprotybės įkaitas. Ką gali daryti normalus, paprasti eiliniai žmonės, tai tiesiog ignoruoti tokius siūlymus ir kaip minėjo birželio pirmą dieną, taip ir minėti. Nes jie stengiasi mūsų pakeisti, visai perauklėti, bus įkišti visokius naujadarus, naujakalbės, naujus papročius, naujas minėtinas dienas, sukurti kažkokius naujus tabukus, tų, kurių mes iš tikrųjų net nežinom ir visiškai net norime nieko bendro su to tarėti. Iš tikrųjų, niekas negali mums įsakyti, kokią dieną mes turime minėti, ką mes turime skaityti ir ką mes turime galvoti. Šiemet birželio pirmoji diena bus tikrai puiki diena, šeštadienis, tikėtina bus geras oras ir tikrai rekomenduoju visiems savo vaikais ar anūkais išeiti lauką, pabendrauti, nes jeigu mes nebendrausime savo vaikais, tai tos šmėklos iš sorošinių kompanijų jiems pribūrs į galvas visokių nesąmonių. Jeigu mes norime užauginti sveiką visuomenę, mes turime bendrauti savo vaikais, anūkais, skleisti jiems tikrą supratimą apie pasaulį, duoti jums normalų išsilavinimą, duoti jums normalią literatūrą ir palikti ramybę jų vaikystę. Tai kad jie galėtų tikrai turėti normalią savo dieną, gražią vasaros dieną, kada paminėti savo vaikystę, teisę į normalų gyvenimą, teisę į džiaugsmą, teisę į šypsiną. O visokias sorošinės kontorėlės reikia siųsti po Vilnių, o mes, kaip minėjome birželio pirmą dieną, kaip minėjome kovo 8 dieną, kaip minėjome gegužės pirmą dieną, na ir turbūt daug kas, kaip ir minėjome gegužės 9 dieną, kaip pergalės prieš fašizmo dieną, taip ir minėsime, draugai. Ačiū, kad klausote, paspauskite patiktukus, kad tikrai daugiau sklistų šitas kanalas ir prenumeruokite šitą kanalą ir susitiksime kitose vaizdo įrašuose. Iki bičiuliai.